Šiandien prezidentė pareiškė niekada nesakiusi, kad reikia įsteigti naują instituciją vaiko teisėms kontroliuoti. Aš kalbu apie inspekcinę funkciją. O kokia institucija, kaip tai bus padaryta, visiškai nesvarbu. Niekada nesu pasakiusi institucijos papildomos kaip tokios. Reikia, visi girdi, ką nori girdėti. Tačiau pirmadienį, komentuodama tragediją Saviečių kaime, prezidentė kalbėjo apie institucijos steigimą. Manyčiau, kad galėtų būti įsteigta institucija, kaip pavyzdžiui, vaikų teisės apsaugos inspekcija, kuri galėtų ir padėti savivaldai, ir teikti metodologinę pagalbą, bet tuo pačiu ir kontroliuoti.